Sveiki, aš Deividas Gailius. Sveiki, aš Edgaras Želionis. Ir čia ausinių iššūkis. Man labai patinka nevirti makaronai. Labai patinka nevirti. Nevirti makaronai. Makaronai. O? Esu priklausomas nuo muzikos. Esu. Su? Esu. Su. Esu. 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 Priklausomas. Pirkti. Ne. Priklausomas. Nuo muzikos. Muzos. Muzikos. Esu priklausomas nuo muzikos. Katinas loja, šuo miaukia. Katinas. Aha. Loja. Šuo. Katinas loja, šuo miaukia. Taiklus kaip javtoko kablys. Taiklus. Kaip javtoko kablys. Taiklus kaip. Jei meilės laivas kitam krante. Meilės laivas kitam krante. Atsicinas. Televizorius naktį mane užmigdo. Televizorius. Naktį. Mane. Užmigdo. Šaunuolis. Tok 5. Man koldūnų su pikantišku. Man. Koldūnų. Koldūnų. Su pikantišku. Su pikantišku padažu. Viskas. Man koldūnų su pikantišku. Kamuolys apvalus. O kiaušinis ovalus. Kamuolys. Apvalus. O. Kiaušinis. Ovalus. Ovalus. Taip, labai šaunu. Tavo rankos kvepia ananasais. Tavo. Rankos. Kvepia. Ananasais. Ananasais. Nu va. Šiandien valgiau karbonadą. Valgiau. Karbonadą. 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 Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškite prenumeruoti YouTube kanalą.